Sveiki, mano brangieji. Na kągi, šiandieną žiūrėsime, kas jūsų laukia gruodžio mėnesį. Ir visų pirma, tai noriu visus labai pasveikinti su artėjančiomis gražiausiamis, magiškiausiamis metų šventėmis. Ir padėkoti, kad buvote visus šiuos metus kartu su manimi. Ir viliuosi, kad ir 2026 praleisite kartu su manimi. Labai skatinu, jeigu visus metus to nepraktikuojate, tai bent jau gruodžio mėnesį pradžiuginti ne tik savo šeimos narius, bet ir tuos, kurie gyvena sunkiau. Tai labai skatinu susirasti fondą, kuris jums būtų širdžiai mielas, artimas ir būtent paaukoti tiek, kiek galite. Nesvarbu, ar tai euras, ar tai 5 eurai, jeigu yra galimybė ir didesnė pinigų suma, tiek vienišiems seneliams, tiek vienišoms mamoms, tiek sergantiems vaikams, tiek vaikučiams, kurie auga vaikų namuose. Taip pat nepamirškime ir beglobių gyvūnų. Tai kas jums yra širdžiai artimiausia, pasirinkite vieną organizaciją ar net ir kelias ir padarykite jų gruodžio mėnesį bent šiek tiek lengvesniu. Tai nauda bus abipusė, kažkam jūs padarysite gerą darbą, o jums į kišenę atkeliaus papildomi pozityvūs karmos taškai. Taipogi norėjau informuoti, kas matėte, kas nematėte, iki lapkričio 30 dienos mes turime juodąjį išpardavimą elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Tai matant jūsų išaugusi susidomėjimą, nusprendžiau pratęsti juodąjį išpardavimą iki gruodžio 5 dienos imtinai. Ir kitų nuolaidų sulauksite elektroninėje parduotuvėje tik sausio mėnesį. Tai jeigu dar planuojate įsigyti kažkokias tai paslaugas savo ar padovanoti artimajam, tai iki gruodžio 5 dienos jūs tai dar galite padaryti su juodojo išpardavimo nuolaidomis. Tiek šias, tiek jaunaties pilnaties prognozes žiūrime pagal savo 3 pozicijas – Saulės ženklą, Mėnulio ženklą bei ascendentą. Tokiu būdu jūs matysite ypatingai detalų laikotarpio vaizdą. Kas norite stipresnių energetinių mainų, nepamirškite parašyti komentaro, kiekvienam atrašysiu ir palinkėsiu didžiausios sėkmės. Na ir taipogi, jeigu prognozę žiūrite per pirmas 7 dienas nuo jos publikavimo, nepamirškite paspausti pagyrimo mygtuko. Taipogi primenu, kad iki gruodžio vidurio dar galime jausti retrogradinio Merkurijaus poveikį, tai yra gali būti dar sudėtinga keliauti, tvarkytis dokumentus, visus teisinius reikalus, gali būti sunku komunikuoti su žmonėmis. Tai jeigu jums yra aktualu visam laikui suprasti, kaip mus veikia retrogradinis Merkurijus ir kaip to poveikio išvengti, tai kaip tik iki gruodžio 5 dienos galite įsigyti visą informaciją apie retrogradinį Merkurijų elektroninėje parduotuvėje su nuolaida. Nieko mintinai mokytis nereikės, tiesiog išklausysite vieną kartą, gausite daug buitinių patarimų ir daug buitinių pavyzdžių, kaip mus veikia retro Merkurijus ir jums viskas taps aišku ir galėsite informaciją pasidalinti ir su savo artimais mylimais žmonėmis, kad jie taipogi žinotų, kaip reikia elgtis ir ko geriau nedaryti per retro Merkurijų. Na, o dabar keliaukime pasižiūrėti, kas jūsų laukia gruodžio mėnesį. Liūtai – pagrindinis įvykis liūtams gruodžio 1 savaitę. Vienas patarimas liūtams apie jų gruodžio mėnesį bei viena mėnulio žinutė liūtams apie jų gruodį. Liūtukai, panašu, kad gruodžio mėnesį jums reikės išmokti paleisti kontrolę, paleisti kažką, kas yra toksiško jūsų gyvenime, kas neleidžia jums augti, judėti į priekį, kas jūs varžo, ar tai kažkokie žmonės, situacijos, ar kažkokie tai pasenę įsitikinimai, kurie, kaip tik jums kiša koją, taip, ar tai kažkokios priklausomybės, ar tai kažkokios pagundos. Panašu, kad jūs per daug būsite įsikibę į tą saugumą, komfortą ir bijosite jį paleisti. Ir pradėkime būtent nuo jūsų patarimų. Jūsų mėnulio žinutė. Dažnai, kai mums atrodo, kad viskas krenta iš rankų
iš tiesų viskas dėliojasi būtent taip, kaip turi būti geriausiai. Ir vat būtent jums iškrito ne vieną kartą tokios kortos, kur jūs norite tiesiog viską laikyti savo rankose, stipriai įsikibę. Bet jum vat būtent Mėnulio žinutė tą ir sako, kad dabar ateina metas, kai reikia tai paleisti. Niekas nekrenta jum iš rankų. Kaip tik gyvenimas jum dabar dėliojasi taip, kaip jums būtų sėkmingiausia, palankiausia. Tik jūs turite tam nesipriešinti. Ir dar viena papildoma žinutė, jums iškrito lazdų tūzas, o lazdų tūzas yra jūsų ugnies stichijos korta, kuri rodo perspektyvas naujom pradžiom, naujiem projektam. Ir vat būtent dvi kortos, viena sako, kad jūs turite paleisti kontrolę, paleisti tas vadeles, kita sako, kad jūs turite pasiruošti naujom pradžiom, kad jūs turite išdrįsti, rizikuoti, žengti tą žingsnį, rodyti iniciatyvą, nebijoti parodyti savęs, daugiau judėti, pažinti pasaulį, tyrinėti. Šita korta yra aistringa, tai gali būti naujas projektas, kuris jūsų viduje įžiebs tą ugnelę, tai gali būti nauji santykiai, tai gali būti netikėtai užgimusi motyvacija, noras gyventi, noras patirti, bet kad šitas jausmas ateitų, jums labai svarbu yra dabar paleisti kažką, kas nori, sakykime, iššokti iš jūsų glėbio, taip? Ypatingai šita situacija matoma antrąją savaitę, jums iškrito monetų ketvirtas, pasižiūrėkite, kaip vyras yra įsikibęs į tą savo turtą. Ta pati situacija, tas pats monetų ketvirtas jums iškrito ir paskutinėje savaitę, dar prie to paties iškrito kitas ketvirtas, kuris rodo, kad moteris susimerkus, jai yra siūlomi įvairiausi variantai, jinai nenori nei vieno priimti, taip, jums iškrito 2 kartus velnio korta. Velnio korta pas mus būtent ir reprezentuoja kažką, kas turi didžiulę kontrolę mums, kas kontroliuoja mus. Būtent tos grandinės, kurios neleidžia laisvai veikti, taip, tiek 3 savaitę, tiek 4 savaitę. Taipogi jums iškrito praeities korta, kad kažkas iš praeities, jūs gal tempiate kažką iš praeities, negalite kažko pamiršti, yra kažkokie tai jau atgyventi, nugyvenę, pasenę įsitikinimai apie gyvenimą, taip, kurie, jau yra nebepritaikomi šiandieninėme gyvenime, bet jūs kažkodėl jų vis tiek laikotės, taip. Visos kortos visą mėnesį jums sako, kad jūs turite paleisti tai, kas krenta iš rankų ir eiti, bandyti, rizikuoti, žiūrėti, kas bus. Neužverti savo širdies, taip. Ir būtent tos pasikartojančios kortos, taip, visos kortos, kurios pasikartojo, tai yra susijusios su komfortu, su įsikibimu į savo tą stabilumą ir su grandinėmis, priklausomybėmis, toksiškumu, kažkokia tai kontrolė jūsų gyvenime, tai, kas jūs kontroliuoja per daug, taip. Tai panašu, kad jums teks tiek iš velnio tų pančių grandinių kažkokių įsilaisvinti, tiek mesti tą komfortą šalin ir žiūrėti, bandyti, ką gyvenimas jums yra paruošęs. Tai pradėkime nuo jūsų pirmosios savaitės. Pirmoji savaitė pas jūs prasideda su didžiuoju arkanu Mėnulis, o Mėnulis pas mus yra nakties korta, tamsos. Kai nėra aiškumo gyvenime, taip, rytas už vakarą protingesnis, tai čia mes turime tą vakaro fazę, kai mūsų pojūčiai atkeliauja į pirmą planą, o plika akimi tiesiog tamsuma, nieko nematome. Kai iškrenta šita korta, yra puikus metas padirbėti su savo vidiniu pasauliu. Suprasti, kodėl mes turime tas baimės, iš kur jos kilo, kaip galime jas pašalinti iš savo gyvenimo. Kai šita korta iškrenta, jinai puikiai kūrybiniams projektams, kūrybiniams veikloms, kažkokiam tai atsipalaidavimui, pavyzdžiui, nukeliavimui į spa. Puikiai korta moteriškumo praktikoms, nes Mėnulis pas mus yra moteriška energetika, taip. Taipogi tai yra motinystės korta, galbūt bus kažkoksai tai labai svarbus pokalbis su mama, nuoširdus, atviras, taip. Ir
Labai svarbu, kai šita korta iškrenta, nedaryti išvadų, nes jūs galite nematyti pilno vaizdo. Kai šita korta iškrenta, geriau yra likti va tokio stebėtojo pozicijoje, taip? Bet panašu, kad situacija keičiasi ir jūs iš tos nežinomybės, iš tamsos keliaujate į šviesą, nes jums iškrenta kardų tūzas, o kardų tūzas rodo, vėlgi tūzai, tiek čia tūzas rodo pradžias, tik vat kardai pas mus atsakingi už idėją, už skambutį, už kažkokį tai susitikimą, už kažkokią informaciją, teisinius reikalus, dokumentus. Kažkas jums sukuria aiškumą. Šita korta rodo aiškumą, kad pagaliau jums viskas aišku. Ir jeigu čia buvo tamsu, jūs nieko aiškiai nematėte, jūs atkeliaujate į aiškumą. Tai vėlgi tas aiškumas pas kiekvieną bus skirtingai, taip? Kažkas galbūt įsiaiškinsit santykių kažkokias tai peripetijas, kažkas tai tiesiog sužinosite kažkokią tai svarbę teisinę informaciją, kažkas gausite svarbų naudingą jums kontaktą, taip? Kiekvienam bus skirtingai. Kažkam šitas kardas gali dėti galutinį tašką arba kažką nukirsti iš jūsų gyvenimo, kažko atsisakyti. Bet visa tai į gerą, nes galiausiai jums iškrenta taurių 10. Taurių 10 yra didžiausia harmonija, vat būtent kai stovime su artimu mylimu žmogumi, gražioje pievoje, tolumoje mes matome vaivorykštę. Atrodo, viskas susidėliojo taip, kaip turėjo būti. Tai vat pirma savaitė iš tamsos į šviesą. Jūs galite gauti žinią, kurios taip ilgai laukėt. Va čia vat jūs laukėt nežinomybę, kas bus toliau, ar neapibrėžtumas santykiuose. Bet jūs pasikalbat, išsiaiškinat su tuo žmogumi ir ateina dar stipresnis ryšys, aiškumas, džiaugsmas, taip? Ar jūs laukiate kažkokio tai atsakymo, jūs jo nesulaukėte, taip? Nežinote, ar priims, pavyzdžiui, į darbą ar nepriims, ar suteiks jums kažkokį tai leidimą, dokumentą, vizą ar ne. Ir pagaliau ateina tas aiškumas, gaunate tą žinią, gaunate tą dokumentą, tai turėtumėt gauti, taip, nes visa tai atkeliauja į labai pozityvų rezultatą. Net jeigu tai nesantykiai. Tai gali būti, kad jūs kaip vienas žmogus pajausite didžiulę pilnatvę. Šita korta puikiai ir šeimai. Čia gali būti net tokia situacija, kad jūsų ryšys su mama pagerėja, sustiprėja. Čia gali būti ir žinia apie šeimos pagausėjimą. Motinystės korta, žinios korta ir didžiulio džiaugsmo korta, taip. Na, kad ir kas čia bebūtų, bet iš tokios baimės, depresijos, nežinomybės jūs keliaujate į labai džiaugsmingą momentą ir galbūt visa tai bus dėl to, kad jūs turėjote baimę, jūs ją išanalizavote, jūs su ją padirbėjote, jums ateina tam tikras aiškumas, struktūra, planas, ką jūs turite daryti ir jūs jaučiate, kad taip, aš turiu galimybę pakeisti savo gyvenimą kažkokią tai pozityvesnę linkme. Taip, tai bet kokiu atveju pirmoji savaitė pas jūs labai graži pozityvi. Tuomet keliaujam į antrąją savaitę. Taurių riteris jums iškrito, o taurių riteris gali rodyti, kad jūs gaunate kažkokį tai pasiūlymą. Ir tas pasiūlymas yra labai malonus, tai gali būti kūrybinis pasiūlymas, tai gali būti asmeninių santykių pasiūlymas, pavyzdžiui, ar sužadėtuvės, ar pasiūlymas persikraustyti kartu gyventi, ar kažkoks pasiūlymas kažkaip rimčiau įtvirtinti tą jūsų sąjungą, taip? Gali kažkoksai tai vyrukas rodyti jums dėmesį. Čia gali būti kažkokios tai sėkmingos kūrybinės veiklos. Gali būti šventimas, taip mes matome, vyras kelia taurę. Na, vat visos veiklos, kurios susijusios su džiaugsmu, atsipalaidavimu, kūryba, laikas praleistas prie vandens telkinių, taip. Ir atrodo, vyrukas šypsosi, siūlo kažką jum, bet šalia iškrenta va tokios nepatiklios kortos. Čia netgi gali būti ir darbo pasiūlymas, taip, džiugi žinia, galimybė kažkokia. Bet kągi mes čia turime? Mes čia turime monetų ketvertą, santaupų kortą, susikurto fundamento, saugumo kortą.
Ir dabar yra tokios dvi galimybės. Jeigu jūs esate žmogus, kuris ypatingai mėgstate turėti didelį kiekį santaupų, neleisti pinigų, nerizikuoti, tai šita korta jums sako, kad reikia paleisti visą tai, ką jūs turite savo glėbyje. Turite, sakykime, paleisti visą tą kontrolę, taip? Ar tai būtų susijęs su pinigais, kad pabandykite jūs išleisti tos pinigus, bent šiek tiek, tai nereiškia, kad visas santaupas išleisti, bet tai neturi pereiti į tą tokį nuolatinį bumbėjimą, kad ieškom, kur viskas tik pigiau, nesvarbu, kad sugadinsit visai šeimai nuotaiką, taip? Ar jeigu tik ateina kažkokia nauja idėja, ar yra žmonių, kurie aplink jūs daro daugiau ir jūs bambat, jūs žiūrit į juos, ai čia nesąmonės, ko jie užsiema, taip, bandot save įtikinėti, kad nieko ten gero nebus, kad jūs patys nebandot, nerizikuojat, tai bandot save nuraminti, kad ir tie žmonės nieko gero negaus, taip. Tai jeigu jūs visada įsikibę į tai, jūs turite išmokti tai paleisti ir bandyti po truputį išeiti iš to komforto, taip, nes yra kažkokios galimybės, kurios pas jūs būtent gruodžio mėnesį beldžiasi, taip. Dabar kita situacija, jeigu jūs esat žmogus, kuris gyvenat šią dieną, nieko neplanuojat, nieko netaupot, atėjo metas kurtis tą fundamentą, nors kažkokį tai mažyti, bet pradėti taupyti, investuoti, neišleisti visko, taip, pradėti rūpintis tuo fundamentu. Ar tai yra turto reikalai, kažkokie tais klausimai, taip, pardavimas, pirkimas, ar tai yra kažkokios investicijos, ar tai yra kažkokie tai draudimai, ar tai yra tiesiog taupimas. Atkreipkite dėmesio į savo tą taupyklę. Ir šalia jums iškrenta pakabintasis. O pakabintasis yra pauzės korta, nes šioje pozicijoje žmogus eiti pirmyn negali. Kai jinai stovės ant savo kojų, tada jinai galės eiti pirmyn. Bet čia mes matome tam tikrą pauzę, kai vyksta daug mąstymų. Visas kraujas suteka pas šią moterį į galvą ir šita korta kviečia pažiūrėti į šitą situaciją kitų kampų. Iš kitos perspektyvos, kurios anksčiau galbūt jūs nematėte. Jeigu čia pas jūs ateina kažkoks pasiūlymas ir dažniausiai jūs, sakykime, automatiškai pirmas dalykas, ką jūs pasakot, yra ne, tai šita korta jums sako, o pamastykite kitų kampų, pasižiūrėkite į tą situaciją. Galbūt šį kartą nereikia taip įsikabinti savo komfortą, galbūt reikia šitą taurę siūlomą priimti, taip. Kiekvienam čia individualiai, kaip ir sakiau, bus skirtingi priėjimai, skirtingi sprendimai, priklausomai nuo to, kokioj situacijoje jūs esat. Šita korta nėra vienbalsiai nei bloga, nei gera. Jinai tiesiog rodo tas santaupas ir komfortą. Šiuo atveju mes matome galimybę kažką pozityvaus, kas nori ateiti į jūsų gyvenimą. Ir šalia mes matome pauzes. Tiek šita korta, jos yra pauzių kortos, komforto kortos. Iš gerosios pusės čia gali ateiti kažkoksai tai pasiūlymas susijęs būtent su tuo fundamento kūrimu, šeimos pagausėjimu. Nes šita korta būtent gali reprezentuoti tam tikrą fiksuotą laiko tarpą, kiek reikės šiai moteriai kabėti žemyn galvą. Šita korta gali taipogi rodyti nėštumą, taip, kad 9 mėnesiai yra ta pakabintojo būsena ir po 9 mėnesių mes turim rezultatą. Arba, pavyzdžiui, 3-4 metų bakalauro studijos ir niekur nedinksite. Reikia iškabėti tą visą momentą ir tada jūs gausite rezultatą, taip. Šita korta siejasi su pasiaukojimu, kad jūs, pavyzdžiui, paaukojat savo laisvalaikį studijoms, kad įgytumėt žinių ir po to galėtumėt kažką sėkmingo su tom žiniom padaryti, taip? Tai pas jūs čia pinasi tokie raktiniai žodžiai kaip saugumas, fundamentas, santaupos, komforto zona, pauzė, pasiaukojimas dėl kito žmogaus ar dėl savo sėkmingesnės ateities, ir pasiūlymas, kūrybiniai projektai, asmeninių santykių perėjimas į kitą lygį, svarbi džiugi žinia, informacija,
Pasižiūrėkite, kaip skiriasi nuotaikos, taip, kokį mes čia matome džiaugsmą ir iškart turime nepatenkintą žmogų, kuris greičiausiai burba savo kažką panosiai, bijo paleisti tą komfortą. Šitoj pozicijoj žmogus paleidžia vadeles, taip, jisai kabo, jisai atsipalaiduoja. Tai va šitos dvi kortos gali rodyti tą atsipalaidavimą, kad viskas gerai, aš paleidžiu tas vadeles, kaip gyvenimas vystysis, kaip ta vaga tekės, taip tegul teka, taip, tik šita korta yra tas trikdis. Tai ar čia jums reikės paaukoti tas savo santaupas kažkokiai tai naujai pradžiai ir kažkokiam tai projektui, ar tai kaip tik jūs suglumins tas komforto klausimas ar turto klausimas, bet yra kažkoksai tai įsikibimas į tai, kas jau žinoma. Kaip sakoma, žinomas pragaras yra geriau nei nežinomas rojus, taip? Kad ir koks čia pragaras bebūtų, bet jeigu jisai yra žinomas, nuspėjamas, kai kuriems žmonėms tai atrodo yra sėkmingesnis, geresnis variantas, negu eiti į nežinomybę ir nesvarbu, kad ten jūsų laukia kažkas labai sėkmingo ir labiau į tą rojaus kryptį nukreipto, taip? Tai visą mėnesį pas jūs matomas toksai, kad pažįstamas pragaras geresnis pasirinkimas negu nepažįstamas rojus, bet būtent jūsų visos žinutės mėnesio jums sako, kad jūs turite po truputį iš to išsilaisvinti, nes pas jūs beldžiasi kažkas pozityvaus ir naujo, taip? Na ir jūsų trečioji savaitė. Jums iškrenta velnias. Velnias yra mūsų pagundos, visi nesąžiningi dalykai, visos priklausomybės, visa tai, kas mus stabdo nuo didžiulių rezultatų gyvenime. Kas mus įvelka į tam tikras baimės, savigraužą, abejones. Ir tai gali būti tiek žmonės aplink jūs, gal net ne žmonės, o tiesiog situacijos būna, taip. Žmonės aplink jūs gali ir nebūti toksiški, bet jūs jaučiate įstrigę, pasiklydę, taip. Svarbiausia, kad tiek trečiąją, tiek ketvirtąją savaitę jūs atrastumėt, kas jūsų gyvenime yra tas velnias. Ar žmogus, ar darbovietė, ar miestas, ar jūsų kažkokie tais žalingi įpročiai. Ar jūsų senamadiški kažkokie įsitikinimai, taip? Jūs turite atrasti tą velnią. Tai yra kontrolės korta. Ir šalia jums iškrenta taurių šešetas, o taurių šešetas yra praeities korta, nostalgijos korta. Panašu, kad jūsų ta problema, ta stagnacija, tas užsisėdėjimas gali būti susijęs su praeitimi. Kad ar jūs vadovaujate savo praeitimi, kad kažkas, pavyzdžiui, negero nutiko, tai būtinai ir vėl jums pasikartos ir dėl to jūs bijote pasitikėti žmonėmis ar žengti vėl į kažką naujo. Ar tai gali būti, kad dabar žmogus kažkoksai, tai pavyzdžiui, su jumis negerai elgėsi, bet praeityje jisai jums labai padėjo, tai jūs jaučiat tas grandinės tą prisirišimą, iš kurio jūs negalite išsilaisvinti, taip. Kažkas jūs gali stabdyti, bet tuomet jums iškrenta lazdų dvejetas, o lazdų dvejetas jau yra tas pirmasis troškimas kibirkštėlė kažko daugiau. Pasižiūrėkite, mergina sėdi ant stogo, jinai žiūri į tolį, pas ją rankoje yra gaublys, yra noras pažinti kažką dar neatrasto, pažinti kažką nepažinto, kažką naujo, kažką šviežio. Dar neaišku, kur link šita mergina eis, jinai neturi dar tikslo, bet jinai jaučia tą natūralų impulsą, kad taip, kažkas negerai, kažkur aš užsisėdėjau, kažką aš turiu keisti savo gyvenime, taip? Tai būtent labai svarbu, kad jūs iš tos kontrolės išsilaisvintumėt. Apskritai velnias gali rodyti ir paskolas, ir visas valstybinės institucijas, kurios mus kontroliuoja, ir darbdavinės jisai mus gali kontroliuoti darbo valandomis, o gal yra net tokių žmonių, kuriuos darbdaviai kontroliuoja ir nedarbo valandomis, tai jau yra tikrai stiprios grandinės ir toksiškumas, taip, bet aišku, yra visada baisu eiti į tą nežinę, bet jūsų atveju jums visas mėnuo sako, kad
Na, turite bandyti. Kažkas geresnio, gražesnio jūsų laukia, bet kol jūs nepaleisite šito, tol jūs negalėsite nueiti į priekį. Čia gali būti jūsų priklausomybės. Galbūt jūs užstrigę gyvenate praeitimi. Kažkas buvo labai gražaus, pavyzdžiui, jūsų praeitie ir jūs dabar to neturite. Ir jūs persivalgote ar kažką tais vartojate taip, kad užsimirštumėt, kokia neįdomi yra dabartis. Kad jums pavyktų gyventi prisiminimais, bet jūs toli nenueisit gyvendami prisiminimais, taip? Jūs turite būti šiame momente ir analizuoti visą dabartinę situaciją. Ne tai, kaip buvo kažkada, o tai, kaip žmonės elgiasi dabar. Ir kaip jūs jaučiatės pabendravę su tai žmonėmis, taip? Tai va čia matomos tos grandinės, nostalgija, mąstymas apie praeitį, gali būti ir žmonės iš praeities, santykiai iš praeities. Šita korta apskritai gali rodyti dviejų žmonių ryšį. Ir tas ryšys galėtų būti gražus, bet ta velnio korta rodo, kad kažkas ten ne taip. Ir gali ateiti va toks pasirinkimo momentas. Lazdų dvejetas yra dvi lazdos, kurią pasirinkti. Pasilikti su žmogumi ar išsiskirti, rizikuoti ar nerizikuoti, taip? Geruoju atveju visos trys kortos jums gali reprezentuoti kelionę ar kelionės planavimą, dokumentų ruošimą, kai norima kažkur nukeliauti, bet galbūt reikia leidimų, vizų, ar jūs planuojate išvis į užsienį persikraustyti, taip, ir jums reikia paruošti visus dokumentus, visas paraiškas ir turite žmogų šalia savęs, su kuriuo yra stiprus ryšys, galbūt jūs norite su juo persikraustyti ar pas jį nukeliauti, taip, tai ir tokios situacijos gali būti. Ar grįžti į vaikystės vietas kažkokias, tai taip, nostalgija mums kelia muzika iš praeities, gyvenvietė, kurioje mes praleidom vaikystę, paauglystę, taip, tai kažkas nostalgiško pas jūs gali būti, bet problema yra tie ketvertai visi, tos pauzės, tas įsikibimas, kuris matomas kiekvieną savaitę. Tai čia man panašu, kad labiau ne su kelionėm kažkokiom ir valstybinėm institucijom susiję, o čia jau tikrai tas toksiškumas, grandinės, kurias jūs turite pašalinti iš savo gyvenimo, taip? Na ir paskutinioji jūsų savaitė, vėlgi jums iškrito tas pats velnias, dėl to labai svarbu, kad jūs identifikuotumėt, kas tai yra, ar jūsų įpročiai, ar įsitikinimai apie gyvenimą, ar kažkokie žmonės. Ir šalia jums iškrenta 2 ketvertai. Ketvertai, kaip ir sakiau, yra tos stagnacijos kortos, pauzės kortos. Monetų ketvertas, vėl tas pats įsikibimas, ar į tas santaupas įsikibimas, ar į komfortą, ar į savo turtą, kad ne, čia yra mano namai ir aš niekada iš jų neįsikraustysiu ir nesvarbu, pavyzdžiui, kad mano antroji pusė yra toksiška ar kad mano tėvai yra labai toksiški, bet yra tas įsitikinimas, kad, pavyzdžiui, aš nieko nevertas, nieko neverta, aš neturiu galimybių kur išeiti, taip, ir yra tas įsikibimas į tai, kas yra pažįstama. Nesvarbu, kad jūs galite tiesiog nemiegoti savaitėmis, kokia yra įtempta, baisi atmosfera namuose, bet jūs esate tai įsikibę, taip, čia tai yra tiesiog vienas iš pavyzdžių, arba pavyzdžiui darbas yra labai toksiškas, bet neblogai moka, taip, arba geriau jau toks darbas, negu likti visai be darbo ir jūs neleidžiat gyvenimui išvystyti tos situacijos, taip, ta nauja linkme, jūs neleidžiat jos vystyti, jūs jas stabdot. Ir šalia iškrenta taurių ketvertas. Taurių ketverte, pasižiūrėkit, moteriai yra siūlomi variantai, bet jinai yra užsimerkus. Čia yra problema, jinai užsimerkia ir ar jinai yra perdegus, dėl to jinai nenori priimti nei vieno varianto, ar jinai užėmus aukos poziciją, kad kaip man nesiseka gyvenime, gyvenimas mane baudžia, žmogus nesimoko iš to, kas vyksta jo gyvenime, žmogus nebando suprasti, kokia čia yra pamoka, ką Dievas nori man parodyti šitą situaciją. Žmogus tiesiog sukryžiuoja rankas, susimerkia ir burba po nosį savo, kad kaip negerai, bet nestveria tos naujos galimybės, taip?
Tai va čia visą mėnesį matomas tas pats scenarijus ir jums labai svarbu yra ieškoti naujų galimybių, atrasti kažką arba bent jau pasistengti išsilaisvinti iš to toksiškumo. Galbūt jums žmonės aplinkiniai sako, kad per daug kažko vartojate, kažkas jau yra visiškai nesaikinga jūsų gyvenime, taip, bet jūs jų neklausote, jūs galvojate, kad viskas čia gerai. Bet jeigu jau žmonės jums sako, kad negerai, galbūt tas jūsų vartojimas kenkia kažkokiam tai santykiam, galbūt tas vartojimas neleidžia pasiekti karjeros aukštumų, galbūt tas vartojimas neleidžia jums sutikti tinkamo partnerio, taip? Kiekvienam iš jūsų teks perlipti savas tas baimės, tik kiekvienam bus skirtingos. Kažkam reikės perlipti per save ir kontroliuoti save, kažkam teks rimtai pabendrauti su aplinkiniais, artimaisiais, šeima, kolegomis, darbdaviais, taip, įvairios čia gali būti situacijos, bet jums iškrito visos kortos, kurios susijusios būtent su apribojimais, su didžiulė kontrolė, kuri jūs stabdo. Ir labai svarbu, kad jūs atpažintumėt, kas tai yra ir iš to išsilaisvintumėt. Čia kontrolės korta, čia santaupų fundamento, taip, įsikibimo į pinigus korta, įsikibimo į turtą korta, įsikibimo į tai, kas yra pažįstama korta, taip. Ir čia mes matome apatišką, depresišką žmogų, kuris nieko nenori, kuris net gali nepastebėti to atėjusio šanso, taip, vien dėl to, kad jisai sėdi va toj aukos pozicijoje. Tai labai svarbu jums bus gruodžio mėnesį pradėti nuo to pirmojo žingsnelio, bent jau pripažinti savo patiems, kad taip problema yra. Ir jūs turite paanalizuoti, kas tai per problema. Ypatingai puiku būtų, jeigu jūs padarytumėte tokią praktiką, kad atsisėdat ramioje vietoje, tyloje, susikaupėt, užduodat kažkokį tai savo klausimą ir va ta pirma mintis, kuri jums šauna į galvą, jinai yra teisingiausia, taip? Tai galite pabandyti užduoti savo tos klausimus būtent, ar aš esu patenkintas savo gyvenimu? Koks pirmasis žodis šauna jums į galvą, taip ar ne? Kuri gyvenimo sritis šiuo metu pas mane yra didžiausioje problemoje, dilemoje, taip? Ar aš išnaudoju savo visą potencialą? Ar aš tikrai laiminga toje darbovietėje, su tuo žmogumi, šitoje lokacijoje, taip? Svarbi jums bus ta savianalizė. Velnias gali būti ir puiki korta, ypatingai jeigu jūs dirbate tose valstybinėse institucijose, bankuose, taip? Jeigu jūs esate vadovai, jeigu jūs esate šou verslo atstovai, jeigu jūs ypatingai susifokusavę į pinigus ir jums sekasi toj karjeroj, viskas yra puiku. Bet šiuo atveju aplink velnę krenta stagnacijos, pauzės kortos, apatijos kortos, baimės prarasti saugumą kortos. Dėl to šiuo atveju panašu, kad turite atrasti tas grandines ir iš jų išsilaisvinti. Ir nesigazdinkite, tai nėra, kad jūs, sakykime, velnio apsėsti ar kad velnė šalia jūsų stovi ar kažkokie tokie dalykai. Kiekvienas iš mūsų mes turime tam tikrų priklausomybių. Kiekvienas iš mūsų turime tą pozityvėją charakterio pusę ir negatyvėją, taip? Kiekvienas mes turime baimių, bet čia jau yra ta riba, kai tos baimės gali paimti viršų. O šiuo atveju yra svarbu su baimėm kovoti, jeigu norime kažkokio tai gražaus sėkmingo rezultato. Velnias gali rodyti meilės trikampius. Vėlgi, jeigu jūs esate meilės trikampyje ir jūs suprantate, kad tie santykiai į niekur neveda ir kad nėra perspektyvų ir kad jeigu šitas žmogus taip pasielgia su savo antrąja puse, anksčiau ar vėliau jisai taip pat gali pasielgti su jumis. Net jeigu jūs trumpuoju periodu galite laimėti tą kovą, bet ar galutinėme taške po 5, po 10 metų, ar jūs neatsidursite toje kitoje pozicijoje, taip? Tai visi šiti dalykai turi būti išanalizuoti gruodžio mėnesį ir ypatingai išanalizuokite sąžiningumo momentą. Velnias rodo ir nesąžiningumą, tai yra mokesčių slapstymas, apgaudinėjimas kažkieno, kvailinimas kažko, taip, viso to mes turime atsisakyti.
Tai va tuomet jūs galite atsipalaiduoti, paleisti kontrolę ir gyvenimas jums parodys pačią pozityviausią, gražiausią versiją, kokia tik įmanoma jūsų atveju. Taip, bet turite būti sąžiningi, turite gebėti pažaboti savo aistras, kažkokius tai negerus polinkius į vieną ar į kitą pusę ir turite nebijoti išeiti iš baimių. Ir dar kartą priminimų jūsų žinutės. Dažnai, kai mums atrodo, kad viskas krenta iš rankų, iš tiesų tai viskas dėliojasi būtent taip, kaip turi būti geriausiai. Na ir lazdų tūzas jums sako, kad jūs turite eiti, bandyti, daryti, eiti tą linkme, kur jūsų akis dega, kur jūs turite tą aistrą, užsidegimą, daryti tai, kas priverčia jūs kiekvieną dieną atsikelti iš lovos ir būti įkvėptiem, motyvuotiem ir turėti gerą nuotaiką. Visa tai bus labai svarbu gruodžio mėnesį, kad jūs pabaigtumėt tai, kas jau yra toksiška ir kenkia jums emociškai ir keliautumėt kažkokia tais nauja kryptimi, kuri jums atneš daug pozityvumo ir naujų gražių perspektyvų. Tai liūtukai, linkiu didžiausios sėkmės gruodžio mėnesį ir sveikinu su artėjančiomis gražiausiamis metų šventėmis. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką ir taipogi primenu, kad iki gruodžio 5 dienos elektroninėje parduotuvėje galite pasinaudoti juodojo išpardavimo nuolaidomis. Na, mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.